Taip, ta pergalė mums kaip poras buvo reikalinga ir iš tikrųjų džiaugiuosi, kad atradom savį jėgų net ir netekę Karolio Petrukonio. Suradom jėgų kautis iki galo ir palaužti Šiaulių komandą. Ką per pertrauką labiausiai akcentavote per didžiai, nes, na, atrodo, pirmoje pusėje ir ta kova po krepšiais buvo gerokai prastesnė, o po to smarkiai pavyko viską pagerinti? Išėjom, sakyčiau, šiek tiek susikausti. Nežinau, buvom apriboti judesiais, priimdavom tokius, sakykim, prastus sprendimus, nesugaudavom kamulio, netitverdavom žaidėjų, leidom paimti 10 kamulių po mūsų lentą. Tai buvo tas ir akcentuota, kad gynyboje turim dirbti juodai, o puolime šiek tiek turim atsipalaiduoti ir mėgautis krepšiniu. Ir kas, sakykim, pavyko mums antroji rungtynių pusėje.